Penktoje vietoje visus demonus išsipurtė Lukas Aukštikalnis. Paulius Petrilevičius palindo po tanku, vardantos Dzūkijos. Aukštikalnis, koks galingas dėjimas iš viršaus. Čia jau dabar ištrūkė iš to pirmojo gynybos bastiono, jau nie jokio pasipriešinimo nebesutiko panevėžiečiai. Ketvirtoje vietoje kaip romų tautybės būrėja Žanį Peinerį apgaudinėja Trevonas Hiūzas. Optinė apgaulė ir du taškai. Hiūzas, ojojoj, kaip čia sugudravo Trevonas Hiūzas, pasilaikė kamulį ir pergudravęs varžovą. Laipteliu aukščiau užsimiegojusi Denisą Lukašovą šaltų dušu žadina Krisas Kreimeris. Taip gerokai pasklaidį dėl kalometraščius, ar yra kažkas buvę panašaus? Krisas Kreimeris įsibėgėja ir ataka pabaigė lyg koks naikintuvas. Vice gražiausias epizodas mus kelia į Pasvalį. Čia ir toliau varžovams per galvas lipa Viačeslavas Bobrovas. Simas Buterlevičius po šio epizodo parašė pareiškimą policijai. Juve šiandien tritaškais nepiknaudžiauja. Bobrovas gauna savo parašiutą iš Arturo Ausijo ir galingas atakos finišas. Dar kartą. Ten Šikšniui galėjo būti fiksuojama pražanga ir bandė Šikšnius prasižengti. Teisėjas pražangos nefiksavo. O dabar įspūdingiausias savaitės epizodas. Pasvalio legionierius iš Kosovo, Lisas Šošis, debiuto Lietuvoje nepamirš niekada. Neišdildomus įspūdžius jam garantavo Juventus berniokas Arvydas Šikšnius. Welcome to Lithuania, Šoši. Šikšniaus stogas. Reikia žaisti toliau, Šoši. Priekaištingai žiūrėjo į teisėjus. Kaip sutriko po to bloko Pasvalio komanda. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina, bilietai LT.